Nu visai nemažas upgrade'as nuo mūsų virtuvės iki vakar. Tokios jau. Tai visai gerai. Ką čia turim gerą? Nu visko reikia. Ir ką darysi dabar? Cepelinus tarp bulvių. Taip. Ir dar va, vikingas šefas. Irgi laukia savo eilės. Dar mokinėsi filmuoti. Taip. Jau atpratęs nuo tokios kameros. Nu, pasiruošus? Taip, pasiruošus. Žiūrėk, kiek tave filmuos daug žmonių. Kokia studija. Čia ne virtuvė mūsų. Kad jis nebulvės čia. Jau verdi? Jo, verda. Bulvės. Šį kartą Lamaiste gaminsime cepelinus. Sekmadienį 9 ryto per TV3. Rytoj 9 ryto per TV3. Šiandien 9 ryto per TV3. Viskas. 5, 4, 3. Ant mūsų stalo jau karaliauja bulvės, mes žinome, ką gamins mūsų šefai, bet nežinome galbūt kokio tipo cepelinai bus išvirti, tad sužinokime iš karto. Birute, kokie jūsų bus cepelinai? Bus tarkuotų bulvių cepelinai su kiaulienos įdaru ir su varšne. Supratau. Tomai? Na kągi, mes turim klasikinius cepelinus, o aš darysiu truputėlį labiau ir Bet cepelinai mes niekam nepaslaptis, kad mes... O ką pirmą pagamino? Kepsi vištieną. Vištieną kepą. Tai gerai, pagaminot, tada ką? Vietas parodyt, ar iš karto net nežinau, ar turi įsidėlę? Jis ten kūrė ir parodė, sako, nu, žiūrėk, ar bus gerai dabar, jau sako, galėsime filmuoti. Ir ką, dabar pažiūrėt video, kad daug peržiūrų, žmonės domisi. Bet čia yra nuostabi šeimos istorija. Kaip vienintelis santykis su Jo. Tai Labai patinka ir patinka. Ką daro? Ką daro? Ei, dirbstinių. ar tu kas nesako? Ačiū, dirbstinių, taigi. Čia pras man produktų ką? Tikrai produktų. O, pas mus stebinų lėktuvų toksai didelis. Aš žinau, kad kokias 2-3 detalės, kad iš plokštės palieka. Va, ir va, viskas. Elektra neįkišta. Kiek spausto rūpyti, ar klausyk, Manau, yra kažkokių tai tokių įdarų negu mėsa ir varškė dar gautum. vienas kaulus.
tuos cepelinus šį kartą praleisimo. Šausiu Vyliaus cepelinus ir Tomo. Į Tomo tą rūžą. Vieną eksperimentą darau. Ai, rimtai? Kaip skryniai, kaip Geras. rūškis. Nesimėginęs? Ką? Nesimėginęs? Nežinau, cepelinui, jam karščio realiai reikia. Tik jis gali perčiūti turbūt šiek tiek. Tai toks gausis... Bus kaip kakaražukai. Kas? Kaip kakaražukai Kėdainiuose. Aha. Yra toks patiekalas, vadinasi, kakaražukai ir daro Kėdainių rajone. Jo? Jo. Čia rimtai? Kepti. Jo, kepti. Jo, lašiniai ir svogūnais viduje ir pipirų. Daug. Nes pas mane mes iškepus, aš kepo raštą, aš kiaušinę nedėjau. Termiškai temperuot viduje nereikia, teoriškai tai bulvių turi iškepti. O daug druskos dėl? Aš tai paskui dar Tiek, kiek reikia. verdant jo, kiek reikia, tiek įdėti. Čia matok, tai čia nesąmonė gramais, kaip Romas mano, kaip paveiksluoja. Tai kiek dėti? Sakau, nenervuok tu Tai manęs. kaip žmogui padaryti receptą, tu pasakyk. Bet teisingai reikia, žmonės, jie žinokit, tokie atrodo labai visi protingi, bet iš tikrųjų, o jūs taip ir paleidžiat jį, ne? Taip, Opa, o jis skęsta iš karto ant dugno. taip, skęsta iš karto ant dugno. Tik visų nesudėsiu aš iš karto jeigu. Gero, nu taip ir užbaigti. Tada skanaus žodis pasakyti. Nu, jau baigia padažas kepti mūsų ir viskas, dar už minutės ir bus paruoštas padažas. Ir skanaus. Aš buvau pavydėję 50% riebumo, tas tikrasis dėkas, kuris net nesipjauna. Jo, jisai labai kietas. Labiau, mažiau. Toks šiandien mano patarimas jums. Skanaus. Bičiuliai, šiandien yra puikus sekmadienio rytas ir jeigu jūs dar galvojate, kuo nustebinti savo artimuosius, prašau, ant mūsų stalo yra puikus patarimas jums – cepelinai. Cepelinų informacijos jų žiūrovai, tai pirmieji cepelinai, paskrūdinti cepelinai su rūkyta mėsa viduj ir padažu. Kviečiu ragauti, skanauti, imkit šakutes ir skanaukit tos žuvus. Aš labai noriu pagauti tą fiksą tarp bandos ir cepelinų. Aš gal padažu dar. Gerai vedate? Ir man labai pašyčiau. Labai greitai verda.